Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Labas. Sveikas. Sveiki, gerbėjami patronai, ačiū, kad renot. Temas matot ir pradėsim pirmą temą. Labai sudėtinga, turbūt mes čia susikausim su Audrium. Labai stipriai Audrius leptelėjo Facebook'e neseniai, kad Baltarusijos veiksmai... Baltarusijos teisės. Law enforcement jo veiksmai yra teisėti. Teisingai jie veikia pagal savo teisę. Jo, bet esmė yra ta, kad tai yra diktatūra ir dėl to, bet kurie tos valdžios veiksmai yra neteisėti. Žiūrėk, Algi, mes dar truputėlį pašnekėsim apie tai, kaip reikia žiūrėti tam tikrais atvejais į valstybių, kurios valdomos ne pagal mums priimtus principus veiksmus ir kas iš to išeina galiausiai. Jo, šiuosi sofizmo bangai. Bet kalbėkime paprastai. Baltarusija yra suvereni valstybė. Nėra tarptautinės bendruomenės pripažinta. Teisės objektas. Taip. O jinai turi savo teisėtą prezidentą, nepaisant to, ką pas mus kalba Seimas, bet iki lapkričio 5 dienos Lukašenka yra absoliučiai teisėtas. Jis nėra teisėtas. Yra teisėtas. Jis yra diktatūros būdu, savo valdžią išsikovoja. Autoritarinis... Tai, kad tu šneki, supranti, tai yra gražios emocijos, tačiau mes kalbam būtent apie iš teisinės pusės. Iš teisinės pusės tai yra visiškai teisėtas valstybės vadovas. Iš teisinės pusės yra visiškai neteisėtas. Kaip pripažįsta tautinį bendruomenį, pasivažinėja, visai neseniai aukščiausio lygio, supranti, atstovai, iš tame tarp iš vakarų valstybių. Adolfas Hitleris irgi buvo. Taip, be abejo, buvo. Teisėtas. Tik tiek, kad Lukašenka ne Hitleris, nepamirškim šito dalyko. Skirtumo didelio. Tu žinai, klausyk, sekundėlę, net jeigu mes lyginsime Lukašenką su Putinu, tai Lukašenka šalia Putinu yra tiesiog vegetaras. Gerai, taip, bet jis vis tiek yra diktatorius. Taip jisai, kuo jisai didžiuojasi, tarp kitko. Taip. Bet diktatūros yra, sako, tai čia mūsų emocinis vertinimas, nieko daugiau. Yra logika. Jeigu valstybėje neegzistuoja demokratija, o demokratija, kaip mes žinom, yra teisė rinkti ir būti renkamam, tokioj valstybėj, bet kuris ar išrinktas, ar pats save išsirinkęs asmuo, yra nelegalus. Tai tavo požiūrį vadinasi maždaug kokie 3/4 jungtinių tautų narių yra nelegalus. Absoliučiai taip. Na, tai labai fainas požiūris, bet... Nacistinė Vokietija irgi buvo tarptautinės teisės objektas. Tu dabar tai vadini tą suvedimą link Hitlerio diskusiją, kurioje, kai sakoma, visi padorų žmonės prastai deda tašką. Ne, čia yra kita logikos klaida. Kitas logical fallacy yra kaltinti oponentą, kad jis daro redukciją ad Hitlerio. Tas nėra visada, nebūtinai yra neteisingai. Išklausyk normaliai, supranti, vat, ką aš bandau paaiškinti jau turbūt gerą mėnesį laiko, o galbūt ir daugiau, kad čia prasidėjo visi tie vaikščiojimai pas Lukašenką. Mėnesį, sakykime, tvarkoje. Mes per daug bandom emociškai nudažyti visą tai, kas vyksta Baltarusijoje, visiškai atmesdami teisinį tarptautinį dalyką. Teisinis tarptautinis dalykas leido egzistuoti ir nasi Vokietijai. Taip, leido. Kol jinai nepradėjo karo su savo kaimynės, leido. Kol jinai reiktų pradėti nuo anksčiau. Ne, kol jinai nepradėjo karo su savo kaimynais, niekam Vokietija netrukdė įskaitant visus antižydiškus įstatymus. Taip, krištolinė naktis ir... Jo, ir tai niekam netrukdė. Vokietija, nacių Vokietija tapo nelegali nuo pat pirmo nelegalaus veiksmo, kuris buvo atliktas, aš nežinau, ar 33-ais jau iš karto, ar 34-ais, ar 5-ais. Nacių Vokietija buvo paskelbta nelegale tik tada, kad jinai pradėjo karą su visais savo kaimynais. Okay. Nu tai va. Bet jinai buvo nelegali iš principo. Nuo pat tada... Nu, Algi, tai čia yra emocijos, nieko daugiau. Čia yra teisė. Čia yra teisė. Demokratija, dar kartą kartoju, jeigu tu nelabai supranti, ką aš sakau, demokratija yra tada, kai egzistuoja teisė rinkti ir būti renkamam. Nacių Vokietijoje po 33 metų tai gana greitai, gana greitai tai tapo neegzistuojančių veiksnių. Lukašenkos atveju mes tą turime nuo pat 90 metų. Algi, demokratija nėra ir nebuvo ir nebus vienintelė valstybių valdymo forma. Vienoks ar kitoks autoritarizmas, jeigu jau kalbėsim apie Hitlerio laikus, tai vienoks ar kitoks autoritarizmas Europoje tuo metu buvo norma. Demokratija buvo išimtis. Tai buvo ir feudalizmas buvo norma. Tai be abejo. Ir jisai iki šiol egzistuoja. Tai... Toj pačioj Europoje. Gerai. Mes turim O tai ką, blogai? Mes turim saugumo tarybą, į kurią eina 3 demokratinės šalis ir 2 fašistinės, Kinija ir Rusija. Nu. Deja, tai yra norma. Ne fašistinės, jos komunistinės šiaip jau. Čia yra tas pats. Nu, gerai. Komunizmas yra fašizmo atmaina. Nu taip. Fašizmas yra... Dėl to aš nesiginčysiu. Okay. Tai čia yra deja realybė, čia yra real politik, bet tai nereiškia, kad tai yra teisinga. Ir čia nėra emocinis vertimas, čia yra teisinis vertimas.
Gerai, dabar grįžtam prie Baltarusijos. Nu, tai mes ten ir esam. Ne, mes nuplaukėm dabar jau į saugumo tarybą. Žiūrėk, visa tai, kas vyksta šiuo metu Baltarusijoje, iš teisėsaugos pusės, žiūrint, iš Baltarusijos teisėsaugos pusės, jie vykdo įstatymus ir įsakymus, kuriuos jiems duoda jų teisėta valdžia. Tai, kad mes nepripažįstam ar mes nenorim pripažinti jų valdžios teisę, to supranti, nei to OMONO, nei tų visų kitų policininkų ir jėgos struktūrų pareigūnų visiškai nejaudina. Okay, okay. Jie yra Baltarusijos pareigūnai, vykdo Baltarusijos įstatymus. Gerai. Nacių Vokietijos pareigūnai, taip, kurie statė ir prižiūrėjo konclagerius, irgi veikia pagal įstatymą. Taip, teisingai. Taip? Bet tai nereiškia, kad tai buvo teisinga. Žmogus Nu tai tvarkoj, aš tau sakau dar kartą, atsiribokim nuo emocinių vertinimų teisingai, neteisingai. Čia nėra emocinis vertinimas, čia yra teisinis vertinimas. Algi, jeigu mes norim suprasti, kas vyksta Baltarusijoje, mes negalim pereiti prie vietos įvykių vertinimo mūsų akimis. Mes vertinam įvykius Baltarusijoje, ar Nacijų Vokietijoje, ar Šiaurės Korejoje, ne mūsų akimis, mes vertinam objektyviai, vadovaudamas protų nori, ir teisę. Jeigu tu nori padaryti normalią analizę įvykio, tu negali žiūrėti taip, kaip žiūri kitos santvarkos produktas į tai. Tu turi žiūrėti taip, tu turi išmokti matyti tai, kas vyksta tam pačiam Minske, aš nieko to paties eilinio OMONO bananininko akimis. Tai aš suprantu jo poziciją. Jisai galvoja, ne dalį prikasų, minė prikasą ir aš einu daužyti taip, žmonės. Tai bet jis ne šiaip daužo, jisai daužo būtent įstatymo rėmose. Tai įstatymo rėmose Nacijų Vokietijoje buvo kurenami krematoriumai. Įstatymo rėmose. Ir vėl tu viskas suvedė į Hitlerį. Mes kalbame apie... Aš nesu Hitlerį. Žiūrėk, sekundėlį, pas Lukašenka nėra krematorium, pas jį net konslagerių nėra. Bet pas jį yra teisės pažeidimai. Nu tai tvarko, kokios teisės? Pas jį, žmogaus teisių teisės. Tu esi tikras, kad ten įmanoma pripaišyti žmogaus teisių pažeidimus? Aš esu absoliučiai tikras. Nu, o man būtų įdomu pažiūrėti. Labai paprasta dar kartą. Labai paprasta. Demokratija yra tada, kai yra teisė rinkti ir būti renkamam. Baltarusijoje nuo 95 metų to nėra. Dėl to ta valdžia yra nelegitimi. Ne 95, o 94? Nuo 99. Gerai. Nes 94 metais Lukašenka buvo išrinktas absoliučiai teisė. Gerai, tai buvo puikus demokratinių rinkimai. Juose jisai beje įveikė Maskvos kandidatą Kevičių. Tvarkoj. Nuo 99 metų tai yra nedemokratinė valstybė, taip, kuri yra iš esmės fašistinė valstybė. Nu, tvarkoj. Reiškia plačiaja prasme. Nu. Dėl to, bet kuris tos valdžios veiksmas yra nelegitimus. Čia jau tavo emocijos prasideda. Čia ne emocijos, čia visą šitą, kaip tu sakai, fašistinė valstybė, supranti, visą tą laiką yra tarptautinės teisės subjektas pripažintas. Kaip ir Nacijų Vokietija. Ką, taip? Nu tai, ar čia teisingai yra? Tai Šiaurės Korėja irgi yra. Mes kalbam ne apie teisingumą, o apie teisėtumą. Šiaurės Korėja irgi yra tarptautinės teisės subjektas. Taip. Tu nori pasakyti, kad tai yra teisėta valdžia tenai? Taip. Tai aš su tavim niekaip negaliu sutikti, žinok. Lok, o tai yra teisėta valdžia, su kuria visas pasaulis palaiko reikalus. Dėl to, kad yra toks dalykas, deja, kaip real politika. Nu, tai būtent. Deja, taip yra, bet nereiškia, tai yra teisinga. Nu, algi. Tai va, aš sakau, teisinga, neteisinga, pasilik supranti diskusijom šitų kilmingų mergaičių ratelyje. Mes kalbam apie normalų politikos darymą. Ir sakau, ir mes kalbam prie to, ne tik politikos darbą, bet ir politikos analizę. Tai antrą kartą kartuoju, jeigu tu nori suprasti, kas dedasi Baltarusijoje ar Šiaurės Korejoje ar dar kažkur, tai tu privalai žiūrėti, supranti, be jokių teisinga, neteisinga iš mūsų pozicijų. Tu turi žinoti, kaip tas dalykas matosi ten vietiniams veikėjams. Čia nėra mūsų pozicija, čia yra objektyvi pozicija. Objektyviškai nuo pusės žiūrint. Logiškai mąstančio žmogaus. Iš Kinijos pozicijos tai yra taip ar ne kitaip. Kas? Nu, tai, kas vyksta Baltarusijoje iš Kinijos. Pozicijos yra okei, nes ten irgi yra fašizmas. Taip, o Kinija yra viena iš, kaip pas jau minėjai, 5 pasaulio saugumo tarybos narių. Deja. Jėga numeris 2 pasaulyje, suprantu. Taip, nu tai va. Tai nereiškia, kad yra teisinga. Gerai, tai aš netgi galiu kažkiek sutikti su tojim dėl šventos ramybės, kad tai yra teisėta, bet teisėta tų nelegalių jurisdikcijų požiūrių. Nes tos jurisdikcijos yra nelegalios. Tu jau tokio sofizmo, kaip tu dabar paleidė, žinok, net aš nesugebu padaryti. Aš tau nekart sakiau ir sakysiu, sofizmas yra tavo antras vardas, ne mano. Ne, mano. Jau dabar tu tokį sofizmo vardas, kad man iki tavęs toli.
Gerai, tai čia redukcijo ad sofizmum, tegul būtų, ja. Tavo loginė, reiškia, klaida. Dabar žiūrėk. Atsimeni, mes čia laužėm jėtis ten prie šito stalo apie tą išprotėjusią mokytoją. Taip. Ta beraštė, reiškia, pažymė. Ir vėl, ir tu dabar norėtumas apie ją kalbėti, tu aplipdai automatiškai neigiamais apibūdinimais, kad tau lengviau būtų, kai sakoma, ją smerkti. Taip, čia emocinis vertimas, bet dabar žiūrėk, ne emocinis vertimas, teisinis vertimas. Pagarsėjusi vandalė. Ok, šitaip tam? Ne. Bausta administracinė TPK tvarka bausta už mobilizavimą. Taip, bausta, bausta. Ja, policijos pareigūnė, su rusiška pavardė, nusivežė į apornį punktą ir ten, ten kažkas jo darė. Ir čia tau buvo policijos veiksmai neteisėti. Teisingai. Kadangi visą tai, ką buvo norima atlikti ir kam buvo vežama į policijos nuovadą, buvo galima atlikti vietoje prie automobilio, kas iš esmės ir buvo padaryta. Ir jeigu aš dabar, žinai, aš bijau dabar kažką tai garantuoti, kad nesiekiau tos bylos, bet jeigu gerai prisimenu, tai toj mokytoje laimėjo bylą prieš policiją. Ar ten kažkas į kito panašiai buvo? Laimėjo, nelaimėjo, tai gerai, kad laimėjo, nes aš irgi buvau prieš, kad jo vežtų. Nu tai va. Tai reiškia, mes gyvenam, aš jau į teisinę valstybę, palauk truputį. Tai dabar tu sakai, kad buvo galima jai išsiaiškinti jos situaciją, teisinę prasme įvertinti jos asmenį ir jos elgesį vietoje. Taip. Kodėl tu sakai, kad to negalima padaryti, tu turbūt implikuoji, kad to negalima padaryti Baltarusijoje tais atvejais, kai žmonės grobiami gatvėje tiesiog vertinimas. Tai yra tiesiog sulaikymai. Sulaikymai. Nu gerai, sulaikymai gatai. Gerai. Taip, o kur dar sulaikyti? Būtinai reikia į namus ateiti. Tai palauk, tai lygiai taip pat galima sakyti. Algi, žinai, palauk, leisimą žvaigį. Gerai. Lygiai taip pat galima sakyti, kad tie Baltarusiai, kuriuos suima. Taip. Ir tempė į oftozaką. Taip. Lygiai taip pat galima sakyti, kaip tu ką tik sakėjai tos mokytojus sąžiūrėjų, kad buvo galima išsiaiškinti vietoje. Bet matai, yra vienas dalykas, kad Baltarusius nebelenkokius tempia. Aš šiaip jau nepatingėjau pasiskaityti, kad šneka tie patys Baltarusijos teisėsaugos vadai. Jie turi pilnai identifikavę praktiškai visus aktyvistus. Tam labai gerai padeda, jie to nesako, bet aš tą puikiai žinau, jiem labai gerai padeda iš kiniečių gautą veidų identifikavimo techniką. Ir čia Baltarusijos vidaus reikalų ministras, neatsiminau jo pavardės, turbūt prieš kokias dvi savaitės ar pusantros savaitės davė interviu, kur pasakė, mes žinom visus, ateisim pas visus. Tiesiog mes turim susidėti. Tai mes žinom, tai jo, skaitėm šitą. Okay. Nu tai va, supranti. Ir aš kiek žiūrėjau tų vaizdų, visų sulaikymų, jie tikrai negriebė, ko pakliuvo. Tai yra žmogus, žmogus, kuris yra suimamas, jisai turi pažeisti kokį nors viešosios tvarkos įstatymą, tiesiog pažeidimą padaryti. Arba jisai priešinasi teisėsaugos pareigūnams, arba jisai būna fiksuotas tai padaręs ir bėga kažkur, tai jį paskui pagauna. Tai nėra taip supranti, kad vat, belenka griebė. Čia tik tai tiem iš pažiūros žiūrančiam atrodo, kad nufilmavo, eina studentas su studente, privažiuoja staiga šitie civiliais drabužiais apsirengę vyrai, šoka, griebė vaikiną, duoda bananų, jeigu jisai priešinas ir nusitempia. Mes manom, kad belenka pagriebė. O iš tikrųjų jisai buvo fiksuotas prieš tai ir jį sekė. Tai yra teisėsaugos darbas ir beje šitas taškinės gaudimas po renginio. Baltarusijos KGB praktikuojamas jau nuo kokių 2010 metų. Tu supranti, tu dabar nori, kad aš būtinai pasmerkčiau juos, pasižiūrėjau, kad tie niekšai, fašistai, pabaisos, kraugeriai, dar kažkas. Tai. Aš tiesiog normaliai vertinu grinai iš techninės pusės jų darbą. Man yra aiškus tavo doktrina, tavo genetika, man aiškiai. Tu esi dar vienas račas, kuriam būtina eiti prieš srovę ir priešintis mainstreamui, ir šiuo atveju mainstreamą aš vartoju teigiamoj šviesoj, tiksliau priešintis sveikam protui ir bendram suvokimui, kas yra blogai, kas yra blogai, kas yra gerai. Tu sau leidai, tiesiog nori ginčytis. Kadangi tu sau leidai sklaidytis apie Hitlerį ir saugumo tarybą Jungtinių tautų, kalbant apie Baltarusiją, tai jau nepyk, aš padarysiu irgi keletą nuvažiavimų į šoną. Pavyzdžiui, tarkim, mes labai smerkiam ir niekinam vadinamosius agentus smogikus, tai buvo perverbuotus partizanus, kuriuos NKVD naudojo po karo tam, kad naikinti partizaninį judėjimą. Taip, taip.
praeito amžiaus 7-8 dešimtmetyje, kada Pietų Rodezija tapo komunistinio teroristų taikiniu, tai yra veikė dvi organizacijos, kurią vieną rėmė komunistinė Kinija, kitą Sovietų Sąjungą. Aš dabar tiksai į pavadinimų nebesiminsiu jau, vienu žodžiu, vienoj buvo Šona gentis, kitoj Matabelų gentis. Nu, nesmė. Žodžiu, tam, kad kovot su jais, Pietų Rodezijos ginkluotosios pajėgos sukūrė vadinamosius Selų skaus, tai yra spes dalinį, kuris naudojo lygiai tą pačią taktiką, tai jisai du trečdaliai būdavo vietiniai juodieji, būdavo trečdalis baltųjų, kurie nusidažydavo veidus juodai, jie apsirengdavo grinai kaip komunistiniai partizanai, eidavo į bušą, ten kurdavo stovyklas, suviliodavo savo veiklą visą tikruosius komunistų partizanus ir juos naikindavo. Tie patys agentai smogikai, ta pati taktika. Tik tai mūsų atveju tai komunistai naudojo prieš Lietuvos pasipriešinimo judėjimą, Rodezijos atveju Rodezijos naudojo prieš komunistinę agentūrą. Nu, tai abu atveju yra neteisingi. Kodėl? Gerai, todėl, dar vienas kad, pavyzdys. Todėl, kad, supratau, todėl, kad Sovietų Sąjunga, kuri vykdė tą smogiko taip. Politiką, buvo nelegali valstybė. Nu, jie buvo okupantė. Jis buvo legali valstybė, bet Lietuvoje jis buvo okupantė. Jis buvo visų pirma nelegali, jos valdžia buvo, nes jis buvo išrinkta nedemokratiškai. Visų antra, tu teisus dėl tarptautinės teisės dalykų, nes tai buvo okupuojanti jėga. Rodezijoje yra lygiai taip pat. Bet Rodezija buvo suvereni valstybė, nors ir ne visų pripažinta, kadangi Britų imperija priešinosi. Ar tai buvo demokratinė šalis ar ne? Taip, jis buvo demokratinė, ten buvo parlamentas, ten buvo netgi juodėje savaime parlamente. Ok, aš nežinau detalių, kaip ten buvo. Tai va. Jeigu ten buvo daroma undercover kažkokie veiksmai. Ne, tai matai, mes kalbam grinai apie taktiką, supranti. Vienu atveju okupantas, naudomas tokią taktiką, naikino užgrobtos šalies pasipriešinio judėjimą, kitu atveju suverini valstybė tokią taktiką naudojo naikindama prieš ją veikiančius teroristų būrius. Tai greičiausia buvo kažkas panašaus į karo stovį, tai greičiausia buvo reglamentuota įstatymas. Ne, tai apie ką kalbame, tai, algi, mes kalbam apie taktiką, supranti, taktika pati savaime negali būti nei gera, nei bloga. Lygiai taip pat, žinai, kada Lietuva pasiuntė savo. Aš nesutinku, taktika gali būti bloga, jeigu jį pažiūrė žmogus teisės. Jėzus Marija. Taktika pati savaime, gerai, žiūrėk. Dar vienas pavyzdys savo. Kada Lietuva pasiuntė savo pajėgas į Iraką ir Afganistaną, daugybė prokremlinių supranti propagandistų, kurie buvo prieš mūsų sąjunginę pareigą amerikiečiam, pradėjo rėkti, kad lietuviai tapo okupantais. Ir štai, kad va, mes sakėm, kad okupacija bloga, mes kovojom prieš okupantą, dabar patys tapom okupantai, vadinasi, mes būsim blogi. Ir daugybė žmonių buvo natūraliai pasimetę, nu kaip čia iš tikrųjų mes kaip ir okupantai, būtų okupantų blogai. Bullshit. Okupacija yra techninis veiksmas, teritorijos užėmimas ir savo valios primetimas vietiniam. Na tai. Ir daugiau nieko. Pati savaime okupacija yra techninis veiksmas. Gera arba bloga gali būti okupacijos tikslas. Kada Sovietų Sąjunga okupavo Lietuvą ir primetė savo nežmogišką tvarką, tai buvo blogas. Kada Amerika okupavo Vokietiją, Italiją, Pietų Koreją, Japoniją ir sukūrė ten normalią visuomenę, tai buvo gėris. Be abejo, nes buvo. Bet ir vienu ir kitu atveju tai okupacijos pasekmė. Nu, tai taip, okupacija kaip techninis veiksmas nesiskiria nei tuo atveju, nei kitu. Nu, tai va. Bet tavo minėtas Amerikos ir sąjungininkų okupavimas tavo minėtų šalių buvo visiškai teisėtas, nes tos šalis buvo karo kurstytojos, bet karo pradėtojos ir nedemokratinės šalis. Nugalėtojas visada būna teisėtas. O čia jau emocinis vertinimas, čia jau tuktelė. Vaja vykytis pasakyti, žinai, dar Romos laikais. O, čia man save me nuo savo šitų, aš prisiskaitęs rusiškose formose šito, kad pabizicilį pišot istoriją. Čia yra emocinis vertinimas. Aš kaip istorikas, tu galiu pasakyti, jog tai yra faktas. Aš kaip istorikas, tu turiu pasakyti, kad yra bullshit. Tu teisininkas, tai istorikas. Mes visi istorikai esame, mes visi esame teisininkai. Vieni su diplomais, kiti be. Tai gerai, dabar, bet tu man taip ir nepaaiškinai dėl mokytojos. Tu tiesiog taip ir nesugebėjai man paaiškinti. Tu sakai, kad mokytojos atvejį galima buvo išsiaiškinti vietoj in the field, o tu reiškia, tuos reikėjo vežtis. Mokytojai nedalyvavo jokiuose masiniuose pasipriešinimo Lietuvos Respublikos vyriausybė veiklose. Buvo žinoma kaip toks, vandalė teista. Tvarkoj. Bet tuo metu nevyko jokios masinės eitynės, mitingai, riaušės, demonstracijos. Taip.
policija nebuvo pertraukta darbais. Policija puikiai galėjo skirti pakankamą kiekį pajėgumų tam, kad pasižiūrėti, ką veikia, kiek ten 4 ar 5 žmonės jų ten buvo nuošalioje Vilniaus vietoje. Tai nebuvo, supranti, lygiai tas pats, kaip Minske, kur policija iš tiesiog milicija ten pas juos atrodo dar, kur ten milicija ir Romonas ir visi kiti išprotėję draskosi jau 2 mėnesį, kurie pusėje nuvažiavę stogai, žinai, ir jie griebė iš tikrųjų jau daugiau negu reikia. Taip paaiškinė dėl mokytojos, reiškia. Paaiškinė. Na, aš negaliu sutikti, nu, čia... Nu, gerai, nesutik. Ten, reiškia, užimta, ten mentai užimti, reiškia, neturi laiko atsatskintis gatvį. Taip, neturi. Pas mus mentai neužimti, reiškia, taip. Turi laiko atsatskintis gatvį. Neveikia šitas argumentas. Tai, o koks argumentas to veikia? Turi būti lygus vertinimas. Tu gynei tą, reiškia, mokytoją. Ir sakai, kad policija elgėsi teisėtai. Ta mokytoja nedarė jokių viešoje tvarką pažeidinčių veiksmų. Policija buvo geriau matyti. Mes matėm taip pat, supranti, iš vaizdo įrašų. Gerai, tie jaunuoliai Baltarusijoje, taip. Kurie, tegul patikėsim tavo versiją, kad visi iki vieno, kurie buvo čiupami. Ne visi, bet didžioji dauguma. Didžioji dauguma. Net jeigu patikėsim tuo, tai kurių Vilnių jie buvo sadistiškai daužomi bananais aftozakuose? Oi, sadistiškai juos daužyti pradėjo į 3 dieną. Ne, man nesvarbu, kurią dieną pradėjo daužyti. Todėl, šitas dalykas vadinasi vykdojo ekscesas. Kada iš tikrųjų Hebrin teisėsko nevažiuoja stogai? Nu, tai reiškia teisės, sako, neteisė? Taip, ne, iš tikrųjų... Teisės saugai nuvažiavo stogai, reiškia teisės, sako, neteisė? Ne, jie viršyje, vat kada jie jau suimta daužo, tokių kadrų irgi yra pakankamai matosi. Taip, jie iš tikrųjų viršyje įgaliojimų ribas. Čia yra faktas. Ir tarp kitko, po 2010 metų tokių teisėsaugos persistengimų, daugelis buvo atleisti iš pareigų, tai pažiūrėjo Baltarusijoje. Man įdomu, kas buvo atleista, kas ne. Žinau, kas vyksta dabar. Tai vėlgi tas pats dalykas. Tai yra, bet tai yra, mielas mano, tai yra vykdytojų ekscesai. Nu, tai vykdytojų ekscesai reiškia, vykdytojas yra nelegalus. Jisai nėra, vykdytojas yra legalus, jisai tiesiog peržingia savo įgaliojimų ribas ir už tai gali būti baudžiamas. Arba turėtų būti baudžiamas. Tu manai, kad bus baudžiami jie? Aš manau, kad jeigu, kai viskas nusiramins, bus daromos išvados. Jau vien tai, kaip jie pakeitė taktiką po 1-4 dienų, matosi, kad išvados buvo padarytos. Algi, mes praeitą savaitgalį, irgi patys kartu žiūrėjom tą vaizdus, kur irgi omonininkas lupa lasda vaikina kažkokį tai demonstrantą, tas atsigula nugaros, ant žolės būdamas, ir tada Monikas bando pasilenkti iš šono, kad pataikyti jam per užpakalį, nes iš priekio vadinasi, mušti jam uždrausta yra. Nors, atrodo, kas gali būti smagiau supranti, vošti tarpuko jį supranti ir tas susiries. Bet ne, jam vadinasi, draudimas yra išrašytas. Nu, tai vožia per nugarą. Ne, palauk sekundę, bet jeigu jis tam yra stiguliai ant žemės, kad jo negalėtų mušti per nugarą. O nes iš priekio mušti, o moni uždrausta buvo. Turime reikia, kad negalėtų mušti per pilvą. Taip, nei per pilvą, nei per tarpko jį supranti, o juk kas gali būti smagiau supranti, vošti jam per tarpko jį su bananu supranti, jis iškart susiries. Gerai. O ne, negalima pasirodo. Gerai, sofizmų kranių. Žiūrėk, dabar aš to papasakosiu tokią trumpą istoriją ir einam toliau. Žiūrėk, kai prasidėjo Maidanas 14 metais, aš kažką panašu su tavo pozicija buvau užėmęs. Nes man atrodė, kad teisėtumas, teisėta valdžia, nepaisant koks tas Janukovičius buvo ir taip toliau. Ir aš kažkaip galvojau, kaip be būtų liūdna, bet ten te berkotų veiksmai, tarsi aš buvau toks durnas. Aš taip galvojau, kad jie ko gero yra teisėti. Ir po to vienas žmogus mane paprotino. Tarp kitko Jonas Banys. Ir... O, jie. Tas pats, kuris gali paprotinti. Tarp kitko jis labai teisingai mane paprotino. Jis pasakė labai paprastą dalyką. Taip valdžia teisėta, bet kai nuo to momento, kai jis pradeda elgtis neteisėtai, tauta, visuomenė, turi teisę priešintis visom įmanomam priemonėm. Ir aš man apsivertė galvoju, ir man užteko vyriškumo, man užteko garbingumo pripažinti, kad aš klydau, ko iš tavęs aš negaliu sulaukti. Bet algi yra paprastas dalykas, būtent turi būti ateitas momentas, kai valdžia peržengia ribas. Tai valdžia peržengia ribas daug kartų, Baltarusijoje peržengia ribas nuo 99 metų, jeigu mes tikėsim tavo skaičiais. Algi, Baltarusijos visuomeniai tas peržinimas ir buvo pilnai tiko. Čia yra kita kalba. Ne, mat, čia raudona silkė, tu man numetai raudona silkė, man nusispjau, tiko ir netiko. Jėza. Mes kalbame apie tai, kas yra teisėta, kas neteisėta. Nevertink Baltarusių kokių nors arba arabų
Arba, nežinau, kokiu nors tenkinė... Ne į temą. Ja, ne į temą. Tu visiškai ne į temą, sakai. Tu bandai pritaikyti, supranti, mūsų demokratinės visuomenės standartus puslaukiniam visuomenėm. Čia yra absoliučiai nevykęs argumentas. Puslaukinės, ne puslaukinės. Žiūrėk. Čia tu taip susimovė. Dar 19 amžiuje Rudyardas Kiplingas savo... Elgirštai Mandalei berods įsivadinios ir labai aiškiai pasakė, į rytus nuo Sueco nebėra 10 dievo įsakymų. Mane off-topikas, visiškas off-topikas. Nes sakau, netaikyk civilizuotos visuomenės normų, necivilizuotom visuomenėm. Čia yra visiška nesąmonė, ką tu sakai. Mes ne apie tai kalbam. Civilizuota, necivilizuota, tu netu esi teisėjas, kad tu nuspręstum, kad Baltarusijos visuomenė yra necivilizuota. Taip yra labai atsilikusi, taip yra labai sovietizuota, bet tu negali sakyti, kad visa visuomenė inkorporė yra neverta žmogaus teisių. Plok, tai kokias žmogaus teisės ten dabar jau taip masiškai pažeidinėja? Daužo eksesai pats. Nu tai taip, ne eksesai yra, be jokios savėjonės eksesai yra. Dar to žmogaus teisio pažeidimai, aš nuo 92 metų, data, kurią tu pats man pasakėjai, teisė rinkti ir būti renkamam, Baltarusijoje yra neegzistuojantis veiksnys, tai yra grubus žmogaus teisio pažeidimas. Saudo Arabijoje irgi nėra. Tai čia ir fašistinė valstybė, čia feodalinė, dar geriau. Tai čia, nu ir kas? Nu ir nieko. Tai ten blogai ir ten blogai. Bet kažkaip tai egzistuoja, supranti, ir visi netgi gerbė. Nu tai ir konslageryje žmonės kartais ir turėdavo prie to paties, kad yra fašistinė santvarka, kurioje žmonės ir mylis, ir daro vaikus, ir netgi Vilniaus gete žydai galėjo turėti savo teatrą, jidiš kalba. Vėl tu viską suvedi į Hitlerį. Aš ne į Hitlerį suvedu. Čia yra loginė klaida suvesti į Hitlerį, kita loginė klaida yra sakyti, kad tu suvedi į Hitlerį, dėl to tu neteisi. Man tavęs klausyt gėda, žinok. Man tavęs klausyt gėda, iš tikrųjų. Gerai, pakalbėkim dar vieną dalyką. Ar sutinki su manim, kad jeigu valdžia yra teisėta, bet kažkurio metu jinai pradeda elgtis neteisėtai ir visuomenė turi teisę į sukilimą. Sutinkimas su tuo? Tai šeštas dalykas jau rašytas netgi Amerikos federalistų peiperiuose. Aš tai, kur aš norėjau pereiti. Dabar tu sutinki su manim dėl to, taip? Tai be abejo. Amerika ir tau, ir man yra bet labai... Bet kad Amerika nuo pat pradžių buvo demokratinė visuomenė. Tai tiek tau, tiek man Amerika mes mėgstam. Ja. Aš manau, kad Dievas saugok Ameriką. Ir tu ne kartą džiaugiaisi ir aš džiaugiuosi dėl to, kad Amerikoje ginklo turėjimas ir nešiojimas yra ne tik tai savigynos aspektų labai svarbus dalykas. Taip, bet ir politinio. Bet ir politinio. Taip. Nes jeigu valdžia žino, kad jeigu valdžia padarys kažką negero, pavyzdžiui, kaip Lukašenka 92 metais, tai piliečiai turės pilną teisę piškinti, ginti savo teises, savo turimą ginklą. Kodėl tu šitą leidai amerikiečiams, kodėl neleidai baltarusams? Oi, todėl, kad pirmas dalykas, amerikiečiai savo teises išsikovojo. Ką? Išsikovojo. Nu gerai, bet kodėl tu neraidai, jiems leidai, Baltarusijos neraidai? Ne, plauk, sekundę. Čia, žinai, aš tau pasakysiu tą paprastą dalyką, kurią tiem patiem baltarusiam, nu, aš nežinau, kiek baltarusių girdi, bet aiškina jau irgi ne pirmą savaitę ten visokie Babčenkos ir kiti ukrainiečiai. Tiesiog, ne vienas jų aiškina, aš tik vintelį Babčenką atsimenu. Na, ir jis sako, kad vaikučiai, niekas jums neduos nei laisvės, nei teisų. Visą tai reikia išsikovoti. Tai tu raudonams reikia Baltarusiai ne. Baltarusiai nekodos, nei jie nepriklausomybė, nei jie už savo nepriklausomybę kovojo, jie gavo. Jiem patiko, puikiai tenkino kolchozo pirmininkas Lukašenka. Bet tavo argumentai yra visiškai ne į temą. Prie ko čia tai? Žiūrėk. Tai dar kartą tavęs klausiu, kodėl amerikiečiai gali gintis, nu neteisėtų savo... Nes jie išsikovojo savo šitą teisę. Čia nelogiška. Logiška. Ką jie išsikovojo? Nu, Baltarusiai neišsikovojo. Reiškia, jie neturi teisės gintis, nu neteisėtų valdžios veiksmų. Ne, vėl, kai jie išsikovos, tai turės. Čia tavo pritempimas absoliučiai nelogiškas. Ne, mano, ne, Algi, teisės, ypatingai laisvė, nėra duodamos. Jos yra pasiimamos. Tai teisingai, Baltarusiai turi teisę, visą teisę, duota nuo Dievo. Taip. Paimti ginklus taip. Ir šaudyti taip. Į neteisėtos valdžios taip. Pareigūnus. Jie to daro? Jie to nedaro, bet jie turi teisę tai daryti. Bet jie to nedaro. Tai čia kita kalba. Ne, tu supranti, kaip tu komiškai atrodo. Ne, Algi, čia esminis dalykas, kad jie visiškai nekovoja už savo teisės. Jie išėjo pasivaikščioti savaitgalį. Aš sutinku, man gėda žiūrėti, ką jie daro. Man gaila, bet ne apie tai kalba. Apie tai.
Kalba yra apie tai, kad tu vieniems vienom visuomenėm leidi, kurios išsikovojo laisvę, o kitai visuomenė, kuri neišsikovojo. Aš neleidžiu, aš pripažįstu. Pripažįsti, gerai. Kitai visuomenė, kuri neišsikovojo teisės. Taip, aš nepripažįstu. Tu nepripažįsti, bet čia yra tavo emocinis vertinimas. Ne, ne, Algi, čia yra žmonės. O čia yra paprasta, kad amerikiečiai išsikovoja tą savo teisę turi ir gina tą savo teisę pastarosius 2 su viršum 100 metų. Jo 2 su puse 100 metų turbūt. Ir stabiliai gina. Na. Va. Tai nėra taip, kad jie ten vieną kartą konstituciją užsirašė, žinai, ir viską gavo. Ne, jie tą savo teisę į ginklą, į asmeninę laisvę gina kasdien. Gerai. O šitie supranti, vaikšto kaip veršeliai. Aš nesutinku su tuo, nes aš manau, kad amerikietis nuo Baltarusio iš principo nesiskiria, nes abu yra žmonės ir abu turi tas pačias žmogaus teises. Ir kitas dalykas, Baltarusija, jeigu dabar staiga pradėtų šaudyti, ko jie nedaro, bet jeigu jie pradėtų šaudyti Taip. Į omonininkus, kas mano galva būtų visiškai teisėtas veiksmas, Taip. Nes valdžia yra neteisėta, tai tada tu sakytum, okei? Okay? Taip, aš sakyčiau, kad vat, jie pagaliau pradėjo kovoti. Ir tada tu sakytum, kad jų veiksmai yra teisėti, o mono... Ne. Ne. Aš bent jau pripažinčiau, kad va šitie, vat, kurie sukyla, kurie rimtą sukilimą padaro, taip, kad išėdė pasivaikščiot. Taip, jie yra gerbtini, supranti, ir juos reikia remti, vadinasi, palaikyti. Vadinasi, iki neišauto šūvio, tu laikai, kad jie neturi teisės to daryti, o po išauto šūvio jie įgauna pripažįsti. Teisė yra pasimama, jie kol kas tą teisę net nepretenduoja. Čia neįmanoma ginčyti. Čia su tam neįmanoma per tavo demagogiją, blemba. Demagogija yra tavo trečias vardas. Tu pasišnekėjai, supranti, su porą savo liberalių draugų, žinai, kurie tau paverkė, žinai, kad ką ten bačiulis rašo, aš žinai. Nieko aš nešnekėjau, aš tiesiog mačiau tavo gėdingą demaršą, kur tave sumindė, sutripė ir tu net neturėjai ką atsakyti. Ir man nereikėjo su nieko šnekėti, aš pats įdėjau ten postą, tu pats matėjai tą postą. Mačiau. Kad Baltarusijos valdžia yra nelegitimi ir taškas, ir viską, ką jinai daro, yra neteisėta. Čia yra mano... Iki lapkričio 5 dienos ten yra teisėta valdžia. Ta valdžia yra neteisėta nuo 99 metų. Nes ten teisė rinkti būti renkama. Tai kodėl jie pripažįsta visas pasaulis? Tai dėl tų pačių priežasčių, dėl kurių visas pasaulis pripažįsta Šiaurės Koreją. Bet Šiaurės Korejos valdžia yra nelegitimi. Nepaisant to, kad real politik tvarka, jį yra tarptautinės teisės subjektas. Bet yra neteisėta. Vėlgi, sako, man žinau gėda klausytis tavo demagogijos. Gėda. Gerai, tęsiam laidą. Sekanti tema. Apie demagogiją. Račia. Pats tu račias. Gerai, žiūrėk. Aš užbaigsiu, gerai tau leidus. Nu. Ponės ir ponai, mes turim žmogų, kuriam labai sunku pripažinti kada nors, kad jis klydo. Trumpai suprantė, baigiant baltarusišką temą. Jis yra geras žmogus, jis tikrai giliai viduj galvoja taip, kaip dauguma jūsų galvoja. Bet jam pripažinti šitą yra labai sudėtinga. Ne, aš žiūriu į baltarusus kaip į moldavus, žinok.